Sveiki, dar vieną savaitę Lietuvos Respublikos Seime priimta naujų įstatymų, vyko susitikimai, svečių vizitai, kultūros ir sporto renginiai. Tad dabar apie viską iš eilės. Seimo savaitėje matysite. Seimo pirmininkė lankėsi Kijeve. Pani Tapanove, predstavninki Chorobroj Tagordoj nacijai. Sudaryta galimybė laisvas gyvenamasias patalpas Seimo viešbutyje panaudoti, teikiant pagalbą nuo karo nukentėjusiems ukrainiečiams. Seimo kanceliarijos darbuotojai sunešė karo pabėgėliams būtiniausių daiktų, reikalingų įsikurti. Tuo bus pasiektas, kad ir kuklus Seimo indėlis, surandant keletą viešbučio kambarių, padedant išspręsti karo pabėgėlių iš Ukrainos apgyvendinimo problemą. Šauliams, kariams savanoriams ir profesinės karo tarnybos kariams namuose bus leidžiama laikyti automatinius ginklus. Seimas paragino sustabdyti Rusijos ir Baltarusijos dalyvavimą UNESCO. Agresorius, kuris naikina tikrąją ir tiesioginę to žodžio prasme kultūros paveldą, naikina žmonės, naikina kultūros objektus ir mokslo visus pasiekimus. Seimo nariai kviečia vyriausybę atsisakyti agresorių energetinių resursų. Tarptautinio Kalinausko forumo dalyviai Kremliaus agresiją įvardija kaip karinį nusikaltimą. Pasisako už nuolatinį ginkluotės tiekimą Ukrainai, ryštingus laisvojo pasaulio veiksmus, garantuojant humanitarinę pagalbą bei apsaugant branduolinius Ukrainos objektus. Seime apsilankiusiai Taivano verslo atstovų delegacijai pristatytos investicijų Lietuvoje galimybės aukštųjų technologijų srityje. Ilgiausiai be pertraukos ėjusiam pogrindžio leidiniui Sovietų Sąjungoje Lietuvos katalikų bažnyčios kronikai 50 metų. Bet kokiai prievartai ir melui atsispirt lengviausia tada, kai žmogus turi tikėjimą, kai remies ne tik į savo išmintį ir jėgas, bet kai remies ir į aukščiausiai. Žaibo šachmatų varžybų dalyviai kovojo dėl Seimo taurės. Pani Tapanove, predstavninki Chorobroj Tagordoj nacijai. Išreikšdama paramą Ukrainai, kurią prieš mėnesį užpuolė Rusija, Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen lankėsi Kijeve. Kalbėdama aukščiausioje radoje, Seimo pirmininkė į susirinkusiuosius kreipėsi broliai ir seserys. Paaiškindama, kad būtent taip Lietuvoje vieni į kitus kreipėsi šauliai, gyvuojantys nuo 1919 metų ir tapę pasipriešinimo sovietų okupacijai simboliu. Kyvas atrodo ištuštėjęs, žinoma, ten tvyro įtampa, miestas apmiręs ir drauge tie žmonės, su kuriais aš susitikau, žmonės, kurie yra ten, jie yra ramus, jie yra ryštingi, jie yra pasirengę ginti savo sostinę, pasirengę ginti savo namus. Ukrainiečiai turėtų būti tikri, kad tie žmonės, kurie atvyksta į Lietuvą, kad mes pasirūpinsime jais, karo pabėgėliais, tai jiems labai svarbu. Mums tai taip pat yra garbės reikalas. Taip pat akcentavau, kad nepaisant to, kad Europa yra susivienijusi, mes turime kur kas daugiau padaryti tam, kad padėtume Ukrainai. Visų pirma, mes turime užtikrinti jos kandidatavimą į Europos Sąjungą. Apie tai kalbėjome vėliau ir su prezidentu Zelenskiu. Tai jiems labai svarbu. Kiti dalykai, taip pat ir griežtesnės sankcijos prieš Rusiją, prieš Baltarusiją. Mes negalime sustoti pusiaukelėje. Labai svarbu, kad šio karo kaina, šios brutalios agresijos kaina agresoriui būtų labai didelė. Ir dėl to mums reikia taip pat ne tik patiems dėti pastangas, ką tikrai kasdien darome visais lygiais, bet labai daug kalbėti su savo sąjungininkais, partneriais ir skirti tam daug dėmesio. Tai, na, sakyčiau, įsipareigojau, kad tai, ką darome iki šiol, kad darysime ir toliau, ir kad esame drauge su savo broliais ir seserėmis ukrainiečiais. Su Ukrainos aukščiausiosios rados pirmininku Ruslanu Stefančiuku Lietuvos, Latvijos ir Estijos parlamentų pirmininkai pasirašė Ukrainos palaikymo deklaraciją. Jie ragina jungtinės tautas paskelbti neskraidimo zoną humanitariniams koridoriams Ukrainos teritorijoje atidaryti, pabrėžia, kad neskraidimo zona reikalinga ir virš Ukrainos atominių elektrinių bei branduolinių atliekų saugyklų.
Seimas paragino sustabdyti Rusijos ir Baltarusijos dalyvavimą UNESCO. Pirmtoje rezoliucijoje pabrėžiama, kad Rusijos ir jos bendrininkės Baltarusijos kariniai veiksmai prieš Ukrainą daro neįmanoma šių šalių narystę Jungtinių tautų organizacijoje ir UNESCO, nes kultūros paveldo švietimo, mokslo ir kultūros institucijų naikinimas yra karo nusikaltimai, o Ukrainos kultūros vertybių naikinimas reiškia žalą visos žmonijos kultūros paveldui. Apšaudomi, sprogdinami Ukrainos teatrai, muziejai, universitetų pastatai, paminklai. Tai vyksta daugiau kaip mėnesį, nuo vasario 24-osios, kai prasidėjo plataus masto Rusijos invazija į Ukrainą. Kultūros komiteto pirmininko Vytauto Juozapaičio teigimu, Seimo priimama rezoliucija yra politinė deklaracija, kurią turėtų išgirsti ir Jungtinės tautos, ir Jungtinių tautų švietimo, mokslo ir kultūros organizacija UNESCO. Turbūt niekam nereikia pasakoti ir aiškinti, kokią žalą agresorius daro šiandien Ukrainoje, naikindamas civilius objektus, ir kokią žalą daro kultūriniam paveldui. Dokumentus Seimas ragina sustabdyti Rusijos Federacijos ir Baltarusijos Respublikos dalyvavimą UNESCO komitetuose, tarp vyriausybinėse tarybose ir programuose kultūros, švietimo, mokslo ir informacijos politikos srityse. Paradoksas dar yra tame, kad šią vasarą yra numatyta UNESCO sesija ne kur nors kitur, o Kazanėje, kas yra Rusijos Federacijos vienas iš subjektų. Ir ten turi būti sprendžiamas Kauno modernizmo architektūros klausimas priimant arba teikiant UNESCO apsaugą. Taigi tai yra turbūt aukščiausia cinizmo forma, kuomet agresorius, kuris naikina tikrąją ir tiesioginę to žodžio prasme kultūros paveldą, naikina žmonės, naikina kultūros objektus ir mokslo visus pasiekimus, kad jie organizuoja dar savo irštvoje tokio lygio konferenciją. Toliau turėtų sekti jau baudžiamoji atsakomybė šitų valstybių, kuomet jie turės atsakyti pilna apimtimi už visą tą padarytą žalą. O kol kas juos reikia tiesiog neutralizuoti ir neprileisti prie civilizuoto pasaulio organizacijų. Rezoliuciją Seimo nariai priėmė vienbalsiai. Seimas ragina vyriausybę atsisakyti agresorių energetinių resursų. Rezoliucijoje dėl energetinių išteklių importo nutraukimo iš šalių vykdančių karinę agresiją prieš Ukrainą ir Lietuvos energetikos sistemos stiprinimo, kaip teigia iniciatoriai, sprendžiamos dvi didelės problemos. Pirma, nustojame finansuoti Rusijos agresiją, nukreiptą prieš Ukrainą ir vakarų pasaulį. Antra, išreiškėme labai aiškę politinę valią išsilaisvinti iš priklausomybių jungo. Rezoliucija Seimo nariai kviečia vyriausybę siūlyti sprendimus siekiant per įmanomai trumpiausią laikotarpį nutraukti Rusijos naftos ir gamtinių dujų importą ir vartojimą, spartinant Lietuvos energetiniam saugumui strateginį Lietuvos elektros energijos sistemos sinchronizacijos su kontinentinės Europos tinklais projektą. Ekspertų duomenimis vien pernai iš Rusijos naftos ir jos produktų Lietuva įsigijo už maždaug 2,7 milijardo eurų. Rusiškoms dujoms šalis išleido apie 140 milijonų eurų, o elektrai dar apie 180 milijonų. Tiksliai cituoju mūsų ekonomikos ekspertus. Už tuos mūsų ir vakarų pasaulio milijardus Rusija finansuoja savo propagandą, karą Ukrainoje ir kėsinasi į Lietuvos ir kitų savo kaimynių valstybingumą. Yra siekiama atsisakyti energetinių išteklių iš Rusijos. Antra, kviečiame vyriausybę pateikti sprendimus dėl alternatyvų. Trečia, teikti Seimui nedelsiant ekonominių pasekmių dėl Rusijos vykdomos agresijos švelninimo planą verslui ir žmonėms. Vyriausybė taip pat raginama užtikrinti teisinę bazę, kuri leistų Lietuvos įmonėms nutraukti sutartis dėl energijos išteklių iš Rusijos įsigijimo ir skubiai teikti pasiūlymus dėl atsinaujinančios energijos išteklių plėtros, taip skatinant nuosavą elektros energijos gamybą Lietuvoje.
Seimas priėmė Lietuvos Šaulių sąjungos ir ginklų ir šaudmenų kontrolės įstatymų pakeitimus, kuriais nutarta leisti pilnamečiams šauliams, išlaikiusiems šaunamųjų ginklų ir specialiųjų priemonių naudojimo taisyklių egzaminus, naudoti prievartą, šaunamosios ginklus ir specialiasias priemonės, policijos ir valstybės sienos ir jos apsaugos įstatymuose nustatytais pagrindais. Tai mes einam visuotinės gynybos principo link. Tai mažu žemė, ką mes galim padaryti, kad žmonės, kurie yra Šaulių sąjungoje ir turi tam tikrą pasirengimą, ar gali turėti tokį pasirengimą jį įgyti, turėtų galimybę tokį ginklą turėti namuose. Nes mes kalbam apie tai, ką ir matom Ukrainai, kad ginasi visi. Ne tik kariuomenė, ne tik sąjungininkai, kuriuos mes Lietuvą turime, bet turi gintis visi. Piliečiai ginasi tauta. Numatom įstatymę ir tam tikrus saugiklius, atskirą seifą su signalizacija, sveikatos patikrinimo procedūrą. Tai aš tikrai nematau jokių čia problemų, kitaip tariant. Matant, kai kas vyksta dabar Ukrainoje, labai norėtųsi matyti, kad dar daugiau ukrainiečių būtų turėję dabar ginklų, tai dabar būtų gal ir išvyti. Mordoras būtų išvytas iš Ukrainos. Įtvirtinta, kad leidimas laikyti ginklus ir nešiotis A kategorijos ginklus šaulio tarnybai ar profesinės karo tarnybos kario savanorių individualiems praktiniams įgūdžiams tobulinti, išduotas asmeniui pirmą kartą, galios 2 metus, po to galės būti pratesiamas kas 5 metus, 5 metų laikotarpiui. Anot Seimo pirmininko pavaduotojo Jono Jaručio ši nauja nuostata Šaulių sąjungos atstovams, kariams savanoriams ir profesinės karo tarnybos kariams leis namuose laikyti automatinius ginklus. Esmė yra ta, kad ką rodo Ukrainos situacija, didinti šalies gynybinės galės, galimybė piliečiams įsitraukti šalies gynybą reikalo esant ir taip pat išskaidyti galimas rizikas, kada pirmiausia agresorius, pirmiausia taikosi į kritinę infrastruktūrą, į sandėlius, kuriuose paprastai saugomi šaudmenys ir ginklai. Tai šitas įstatymas leis šiek tiek išskaidyti šitas rizikas, sumažinti rizikas. Lietuvos Šaulių sąjungai teikiant pagalbą valstybės sienos apsaugos tarnybai ir policijai, prievarta, specialiosios priemonės ir šaunamieji ginklai galės būti naudojami tik tiek, kiek tai būtina pagalbos tikslams pasiekti. Tarptautinis Kalinausko forumas 3 kartą subūrė politikus ir diplomatijos ekspertus aptarti tolesnę kovą su Putino ir Lukašenkos režimu. 20 parlamentarų iš 14 šalių pasisakė už nuolatinį ginkluotės tiekimą Ukrainos ginkluotosioms pajėgoms, pareikalavo ryštingų laisvojo pasaulio veiksmų, garantuojant humanitarinės pagalbos tiekimą į apšaudomus ir bombarduojamus Ukrainos miestus, bei apsaugant branduolinius Ukrainos objektus. Kremliaus agresija pareiškime įvardyta kaip karinis nusikaltimas. Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkė Laima Andrikienė pažymi, kad Baltarusija nuo autoritarinio režimo valdymo gali išgelbėti Ukrainos pergalį, nes Baltarusija de facto nėra suvereni valstybė, de facto ji yra okupuota. Įteisinta galimybė Seimo viešbutyje laikinai apgyvendinti karo pabėgėlius iš Ukrainos. Seimo statuto pakeitimais sudaryta galimybė laisvas gyvenamasias patalpas Seimo viešbutyje panaudoti teikiant pagalbą nuo karo nukentėjusiems asmenims. Seimo kanceliarija jau pradėjo ruošti Seimo viešbučio gyvenamasias patalpas apgyvendinti nuo karo Ukrainoje nukentėjusiems asmenims. Kadangi šios patalpos suteikiamos tokios, kokios suteikiamos Seimo nariams, tik su baldais be būtiniausių daiktų, todėl kanceliarijos darbuotojai buvo pakviesti ir kiekvienas pagal galimybes prisidėjo prie pagalbos pabėgėliams teikimo, atnešė būtiniausių daiktų. Iš Ukrainos nuo karo pabėgusiems asmenims Seimo viešbutyje bus suteikta 17 butų. 9 iš jų iki šiol buvo laisvi, kai kuriuos butus planuoja užleisti ir patys Seimo nariai. Iš viso Seimo viešbutyje yra apie 70 butų. Tuo bus pasiektas, kad ir kuklus Seimo indėlis, surandant tų keletą viešbučio kambarių, padedant išspręsti karo pabėgėlių iš Ukrainos apgyvendinimo problemą, nes matom srautai didėja, jau kalbam apie 30 tūkstančių atvykusių į Lietuvą ir tie skaičiai matyt bus didesni. Taip kad tikrai visiems čia reikia solidaraus veikimo, kad tie žmonės atvykę nepatirtų papildomų problemų ieškant
apsigyvenimui vietos. Reikia padėkoti ir tiems Seimo nariams, kurie į asmeninius būtus priėmė. Tai, sakykime, šalia mane sėdė kolega Edmundas Pupinis, kuris į savo būtą Utenoj priėmė, turbūt yra ir daugiau Seimo narių. Tai tikrai puiku, kad Seimas irgi prisideda prie šito dalyko sprendimo. Nukentėjusių asmenų gyvenimo Seimo viešbutyje išlaidos už šaltą ir karštą vandenį, elektros energiją, dujas, šiluminę energiją ir komunalines paslaugas bus kompensuojamos Seimo valdybos nustatytą tvarką. Seime apsilankiusiai Taivano verslo atstovų delegacijai pristatytos investicijų Lietuvoje galimybės aukštųjų technologijų srityje. Taivaniečiai jau nurodo konkrečias įmonės ir sritis, į kurias jie mato galimybių investuoti, turi strateginių pasiūlymų Lietuvos puslaidininkių pramoniai. Delegacijoje Taivano užsienio ekonomikos, mokslo ir technologijų bei švietimo ministerijų pareigūnai bei mokslininkai ir verslininkai. Seimo ryšių su Taivano, Kinijos Respublika tarp parlamentinės grupės pirmininko Mato Maldeikio teigimu, taivaniečius domina lazerių industrija. O taivaniečių atstovybės Lietuvoje vadovas Erikas Huangas priduria, Taivanas pateiks Lietuvos puslaidininkių pramoniai strateginių pasiūlymų. Mes ruošiamės kalbėti su daugybe kompanijų, tyrimų centrų ir valstybės institucijų ir pateiksime keletą puslaidininkių pramonės strateginių pasiūlymų Lietuvos įmonėms ir vyriausybei. Manau, kad geriausias būdas greitai judėti yra sujungti Lietuvos ir Taivano technologijas, pirmiausia, sukuriant sinergiją. Dabar mes žvelgime į projektą skirtą sujungti Lietuvos lazerių technologijas ir Taivano puslaidininkių technologijas. Tai bus projektas skirtas pereiti į trečios kartos puslaidininkių pramonę. Taivaniečiai Vilniuje taip pat susitiko su ekonomikos ir inovacijų ministre, lankėsi gamyklose fizinių ir technologijos mokslų centro lazerinių technologijų klasteryje lazerių gamybos įmonėse. Prieš 50 metų sovietų priespaudos laikotarpiu pradėtas leisti pogrindinis leidinys Lietuvos katalikų bažnyčios kronika. Vienas iš esminių kronikos leidėjų tikslų buvo perduoti leidinį į laisvuosius vakarus, tam, kad žinia apie Sovietų sąjungoje vykdomus tikinčiųjų teisių pažeidimus pasklistų pasaulyje. Visa tai primena Seime atverta okupacijų ir laisvės kovų muziejaus paroda. Poreikis kuo plačiau viešinti bažnyčios persekėjimo faktus, žadinti tautinį, religinį sąmoningumą, skleisti tikrąją tiesą apie žmogaus ir tikinčiųjų teisių padėtį okupuotoje Lietuvoje. Tai paskatino atsirasti pogrindinę katalikišką periodinę spaudą. Iniciatyva užgimė Vilkaviškio vyskupijos kunigų ratelyje. Pirmasis kronikos numeris išėjo 1972 m. kovo 19-ąją Simno klebonijoje kardinolo Sigito Tamkevičiaus kambarėlyje. Pradžia buvo labai paprasta. Su draugais kunigais diskutavom, kad reikėtų pogrindžio leidinio. Nutariau imtis iniciatyvos. Ir su Petru Plumpa paruošėm pirmą leidinį, kuris vadinos ne kronika, bet Vyvos Voko, gyvuosiu šaukiu. Nuvažiavau su leidiniu pas tremtinį vyskupą Slatkevičių, kad jis palaimintų. Ir jis patarė, sako, tegu geriau, kad būtų kronika. Tai jis tapo krikšto tėvu ir sugrįžė, truputį tą numerį pertvarkėm ir kovo 19 dieną išėjo pirmas kronikos numeris Simno klebonijoje. Kronikos leidyboje ir platinime aktyviai dalyvavo gausus būrys šiam darbui pasišventusių kunigų, vienuolių ir pasauliečių. Nuo 1976 iki pat Lietuvos nepriklausomybės aušros Lietuvos katalikų bažnyčios kronikai talkino sesė Regina Teresiutė. Sovietų represinės struktūros jai neleido įgyvendinti jaunystės svajonės tapti vargonininke, nors muzikai visi pripažino, jog mergina turi didelį talentą. Savo pašaukimą Regina Teresiūtė atrado tarnaudama Dievui ir tėviniai tiesos skleidimui. Pasakoje įveikdavosi per dieną kartais šimtus kilometrų, kol surinkdavo medžiagą leidiniui. Kadangi aš dalyvavau Eucharistijos bičiulių sąjūdį ir
pradėjau dar nuo jaunos vaikystės, susitikau su šiauliečiais Jadvyga Petkevičiene, Jonu Petkevičiumi, Mečislavu Jurevičiu, kurie jau žinojo apie kroniką. Man tada buvo gal 13 metų kokį. Tai pirmieji mano tokie dalyvavimas kronikoje, tai dalinimasi su draugais. Vėliau, kadangi neleido įstoti į muzikos mokyklą, buvau nekomjaunuolė, susitikau su kunigu Alfonsu Svarinsku, su eminencija dabartiniu kardinolu Tamkevičiumi. Tai kaip tik tais mane įtraukė į tokią veiklą, jau būnant vienuolynę, rinkti medžiagą. Ir tekdavo per dieną kartais padaryti net po 300-400 km, pasiekti Kybartus, Kauną, Skaudvilę kokią ar Telšius. Kronikos turinio tematika daugiausia kolektyviniai ir individualūs kreipimaisi pareiškimai dėl tikinčiųjų teisių ir laisvių varžymo. Pranešimai apie padėtį mokyklose, moksleivių ateizavimą ir diskriminavimą, pranešimai apie sovietų valdžios kovą su kronikos leidėjais ir talkininkais, konkretūs faktai iš vyskupijų apie tikinčiųjų teisių ir laisvių pažeidimus. Savo parodoje mes kalbame apie kronikos ištakas, taip pat svarbus momentas kronikos turinys, apie ką buvo rašoma kronikoje, taip pat leidyba ir platinimas. Kaip ta kronika buvo ruošiama, redaguojama, kiek iš tikrųjų tai buvo sudėtingas darbas be galo. Taip pat, žinoma, apie represijas, apie persekiojimus, apie tuos visus sunkumus, kuriuos patyrė kronika rengintis asmenys, kronikos bendradarbiai. Ir, žinoma, apie kronikos kelią į vakarus, nes tai be galo svarbus momentas, žinia paskleisti vakarų pasaulį, apie Lietuvoje patyrėmą tikinčiųjų teisų pažeidimus ir prievartą ir priespaudą. Vieną iš parodos dalių kronika vakarų žiniasklaidoje ir politikoje padėjo parengti Lietuvos katalikų bažnyčios kronikos bendradarbė išeivijoje, Lietuvos Respublikos diplomatė, ambasadorė prie NATO, Kanadoje, Danijoje, Islandijoje, kitose valstybėse Gintė Damušytė. Kronikos informacija dažnai būdavo vieno iš pagrindinių informacijos šaltinių tiems žmonėms, taip pat žmogaus teisų organizacijoms, vyriausybėms, kurios keldavo žmogaus teisų pažeidimus įvairiuose forumuose. Šį formatą taip pat išnaudojo užsienio lietuviai. Pavyzdžiui, pasaulio lietuvių organizacijos, kaip vyriausias Lietuvos išlaisvinimo komitetas, pasaulio lietuvių bendruomenė, JAV lietuvių bendruomenė, Kanados lietuvių bendruomenė ir mano reiškia vadovaujamas lietuvių informacijos centras Niujorke. Intensyviai bendradarbiavom su užsienio radio tarnybomis, kaip Amerikos balsu, Laisvąją Europą, Vatikano radijui, kaip kronikos numeris pasiekdavo vakarus, tai tiesiog mūsų pirmas prioritetas ir tikslas buvo kuo greičiau perduoti tą numerį šiom radio tarnybom. Pasak istorikų, nors pogrindinio leidinio leidyba buvo sudėtingas, itin didelės konspiracijos reikalaujantis darbas. Kronikos leidėjai ir platintojai nuolat rizikuodavo patekti į sovietų saugumo akiratį, būti suimti ir nuteisti. Vis dėlto tai buvo ilgiausiai be pertraukos siejęs pogrindžio leidinys Sovietų Sąjungoje. Neapsiėjo be aukų, kadangi leidžiant kroniką, žinoma, buvo laikomasi konspiracijos taisyklių. Labai svarbu, kad į kronikos leidėjų tarpą nepavyko KGB infiltruoti savo agentus, savo informatorius. Ir tai ilgą laiką apsaugojo jos leidėjus ir platintojus. Bet, žinoma, be nuostolių nebuvo apsieita, buvo iškeltos bylos, baudžiamosios bylos, buvo sovietų nuteisti 23 kronikos leidėjai ir platintojai. Dar virš 60 buvo kviečiami į KGB, tardomi, vykdoma vadinama profilaktika. Bet pats leidinys nebuvo sunaikintas. Tai, žinoma, tų žmonių pasiaukojimas, drąsa, sugebėjimas dirbti, reiškia, tokiom konspiracijos sąlygomis, laikytis konspiracijos taisyklių. Ir, žinoma, netgi labai dažnai būdavo, kad tie žmonės, kurie KGB buvo sulaikomi, tardomi, teisiami, jie neišduodavo.
Šiandien mes galim pamatuoti ir pamatyti Ukrainos įvykių arba Ukrainos karo laike, ką reiškia žmonių menkinimas, žudimas už tiesą, ką reiškia laisvas žodis ir koks jis yra svarbus visam pasauliui. Man atrodo, kad Bažnyčios kronikos jubiliejui, na tai leidžia visai kitaip permastyti, kaip tada žmonės rizikavo, koks svarbus buvo jų darbas ir kokiame laike mes šiandien gyvename. Kai šiuo metu už laisvą žodį, gal net už tuščią baltą popierių, Maskvoje, Rusijoje žmogus yra areštuojamas, kai už tai, kad skleidžiama tikroji informacija yra uždaromos televizijos, radijai, lieka žmonės be tiesos. Bet kokiai prievartai ir melui atsispirt lengviausia tada, kai žmogus turi tikėjimą, kai remies ne tik į savo išmintį ir jėgas, bet kai remies ir į aukščiausiai. Tai dabar tie žmonėms linkėčiau tvirto tikėjimo ir meilės Lietuvai ir viskas bus gerai. Per 17 metų išėjo 81 kronikos numeris. Pernai Lietuvos nacionalinė UNESCO komisija pripažino kroniką regioninės europinės reikšmės dokumentu ir įrašė į UNESCO Lietuvos nacionalinį registrą pasaulio atmintis. Tradicinis šachmatų turnyras kovoti dėl pereinamosios Seimo taurės sukvietė dabartinius ir buvusius Seimo narius, signatarus, valstybės institucijų, užsienio diplomatinių atstovybių atstovus, šachmatų profesionalus. 28-osios žaibo šachmatų varžybos skirtos Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienai paminėti. Išminties, garbingumo, intelekto simbolis – taip šachmatus vadina šio sporto gerbėjai. Atkaklios kovos visą dieną verda Seimo istoriniuose rūmuose. Nors tradicija kasmet prieš kovo 11-ąją susitikti prie šachmatų lentų ir išbandyti jėgas buvo nutraukusi pandemija, bet dabar šachmatininkų bendruomenė jau grįžta į įprastinį ritmą, kaip ir į sales, iki tol daugiausia tekdavo žaisti nuotoliniu būdu. Nuotaikos dėl turnyro vykstančio Seime, žinoma, yra labai geros. Labai pasilgome varžybų šurmulio ir toks didelis masinis renginys yra vienas iš pirmųjų organizuojamų Seime per ilgą laiką. Labai džiaugiuosi, kad šachmatininkai grįžo. Šachmatai visais laikais buvo toks žaidimas, į kurį galima buvo saugiai pabėgti nuo visų pasaulio problemų. Ir šiandieną tai ypatingai aktualu, kai gyvename labai neramiais laikais. Į šachmatų deivės Kaisės garbintojus kreipdamasis ilgametis varžybų dalyvis Seimo pirmininkės pavaduotojas Julius Sabatauskas akcentuoja. Varžybose dalyvauja ne tik suaugę, bet ir vaikai. Čia jiems suteikiamos galimybės įgyti daugiau patirties. Galės šiandien ne tik sužaisti su mūsų aukščiausia Seimo politikė, tai yra Seimo pirmininkė, bet jinai yra ir tarptautinė didmeistrė. Tai vaikams visada susitikimas, jeigu jie žaidžia šachmatais su didmeistriu susitikimas, tai čia turėtų būti labai toks džiuginantis dalykas. Iš kitos pusės šachmatai yra toks sportas, kuris savotiškai ramina. Galima sakyti, kad aš šachmatus naudoju kaip tam tikrą relaksą, kaip nusiraminimo priemonę. Po ilgų kovų paaiškėjo pereinamosios Seimo taurės laimėtojas. Labai smagu laimėti šį turnyrą. Buvo daug įdomių partijų, buvo pora ir konfliktiškų, bet šiaip patenktas ir savo žaidimu ir rezultatu. Nuo keliarių metų žaidžiate šachmatais? Nuo 5. Mano pirmas ir kol kas vienintelis treneris yra Vidmantas Mališauskas. Šiandien jis čia buvo trumpai, tai iš tikrųjų norėčiau ir jam padėkoti, kad jis atvedė iki Seimo taurės nugalėtojo titulą. Geriausiai komandai Panevėžio šachmatų klubui Gigant Chess Seimo kancleris Modestas Gelbūda įteikė Seimo kanclerio taurę. Moterų kategorijos pirmosios vietos nugalėtoja tapo Margarita Baliūnienė. Yra du būdai gyventi. Vienas – galvoti, jog stebuklų nebūna. Kitas – galvoti, jog viskas yra stebuklas.
čia vieno žymiausių visų laikų mokslininkų Alberto Einšteino mintimi ir atsisveikiname. Prasmingos savaitės.